mūsų pradžia yra Juozas Šalkauskas ir Jonas Strielkūno eilėraščiai. Prašom, Juozas. Pradžioje ankstesnis Strielkūnas. Ten mūsų balčiausias apyaušris išnyra iš paupio ūko. Saulėtikis skamba apynasris, ieškodamas dirvoje plūko. Ten šiltos vidudienio samos, sakuotas tarpumiškio oras, tas vakaras žemės alsavimas, odų nenutylantis choras, kvepėjimas vystančio šieno, šuns balsas kas naktį kartojas. Ir stovi beržai mėnesienoj, tarytum paminklas artojams. Tarp medžių gyvo prieblanda vakarį, balta mikla užlėja arimus, ir piemenų apvainikuotos karvės karališkai sugrįžta į namus. O kiemas kvepia dilgėlė ir pien, vaikystės duona pasakulinais, o iš kopūstų daržo jaunas mėnų jau rūpinas gležnų daigų sapnais. Pavalgyta ir katai lakti pilta. Gyvenimas gal ir netoks sunkus, kai basos kojos jaučia žemę šiltą, kai nešat klėtin miegančius vaikus. Miegokite ramiai žaliosios klonios, kai virš stogų balta tyli šviesa. Ir mano aukšto miesto žalios vonios stovės kaip eglė. Šventa. Godas medžių geltonų rūbių toks tėlus be paukščių skarčia gerklių, atminti vardai žmonių ir rūbių, atminti keliai draugų ir gerklių, teka saulė. Veres visos durys, kur slenkščius ne vienas iki mynim, prasimerkė senus kriaušiais dūlios ir išėjusius iš kaimų minim. Aš nekaltas, kad ruduoti. Aš nekaltas, kad vaikai išėjo, kad šalti rytai sodybo į teivo, pas kurį labai trumpai viešėjom. Bet vis vien. Grūto, kai žemė verpia, vortinklio nereikalinga siūla, verkia motinos, per amžius verkia ir per amžius marškinius mums siūla. Jau skrido paukščiai, jau skrido daug dainų ir įskrenda mums metai. Vidury šviesaus šalnoto ryto stovime gyvenimo pamatę. Pridyksta kas metai žolynų ir grybų, pridyksta medelių, kur gėjus išaus. Ir vėl į pavasarį kaimo sodybo į varnėnui sušvilpus, laukai atsišaus. Atveiks per atgėjančią žolę vaikiūkštis, vaikystės tavosios draugų atžala. O vėjas, šiukšlės nuo takelio nupūkštęs, nurims ir sekmadienį stebins tyla. Bus gaila kažko, ko patirti nespėjau. Bus gera, kad štai jau ateina kiti. Bus keista, kad šit be didelio vėjo aukštyn pakyli ir ant žemės krenti. O žemė jį priima, nieko neklausia, iš kur ateini, kokią naštą nešiai. Ir grimta saulėlydė. Kristavo kriaušiais nuo kapinių medžių raudonės laša. Kas kart, kai uždainuoja, širdį gniaužia. Kas kart, kai uždainuoja vakare, kas kart, kai uždainuoja dainą graudžią krašte, kur liko motinos kara. Ir nuostabu. Ir mūsų paklydimai išnyks praeis ir kam jų bereikės. Tik tai senų graudžių dainų žvaigždynai veidais tarytum ašaros rėdės. Ak, žemė, motė, juk pati jauti to, kaip greitai virsta mes akmenimis. Kas būtų, jei širdy nebegytum vargais, vardais, darbais ir dainom. Ir aš atėjęs iš to juodo krašto, ir nepamiršęs juodalksnių kalbos, iš mažvėto šiek tiek pramokęs rašto, beriu žodžius skaudančios galvos ant popieriaus tiem žodžiams abejingo, tarytume ant vėliavos baltos. O ten
jaučia sunkiųjų skausmo drobių ritimus. Kas kart, kai uždainuoja, daina graudžia. Kas prisimins ir kas dainuos už mus? Apleistame kieme, kur vien tik varnalėšus, tik medžių šaknys gal dar atmena tave, tik jų atmintyje armonika vėl plėšo, senatvė tavo vėl pavirsta jaunatve. Atgyja vieškelio už asfaltuotos pėdos ir tebe vaikšto ten tų metų vaidulai. Mėnulis danguje, veidelis kanapėtas, užgieda vėl smagiai, tik ar ne per vėlai. Ant prieklėčio antai šešėlis stovi juodas, greit tėvo dalgį jis nusikabins nuo žmus. Ir klykt dilgynėse jums puotas emaliuotas, kad atmena jisai pražuvusius namus. Ir žmonės tuos, kurie kūreno krosnį, audė, tikėjo paprastai, kad sąžinė švari. Bet metai juos visus kaip šautuvai iššaudė ir varnalėšos tik juos mena.